Klausyk, vedėjas. Nu, ką nori? Turim klausimą iš karto. Nu, klausyk, vedėjas. Vytenis klausia, ar klausyk, vedėjas gavo kažkokių replikų end smūgių po podcast'o? Oi, ne, Remigijui patiko labai tas intervas. Jis visiškai neturėjo jokių parkių ant manęs. Visai kaip tik, net jis, žinai, vat kas gaunasi. Jis mėgsta tokį, ne? Mes stilių. Jo, jis apskritai yra va tokio stiliaus žmogus ir gavosi, kad mes perkeliam realiai natūralų bendravimą į podcast. Bet taip, daugybė, mes bendravom realiai. Žmonių, žinok, nesuprato, man atrašė, žinai, keli pažįstami bičiuliai ir tu sako... Tu pats nesuprato irgi, man atrodo. Ne, aš pats žinojau, kad tai bus dar prieš podcast, aš, žinai, aš pernelyg gerai žinau ir tave, ir jį, ir žinojau, kad ten bus, žinai, kažkoks toksai, žinai. Tai buvo, bet vis tiek, man nebuvo malonu tai žiūrėti. Nu, taip. Jo, ir sako, ir man rašė irgi, sako, 10 minučių pražiūrėjau ir nusprendžiau tavęs paklausti, sako, kas sugalvojo tokį vedimo modelį, vienas dalykas sako, o kitas dalykas, ar Milašius, sako, suprato šitą modelį, nes, nu, akivaizdu, kad Karolis suprato, ką daro, bet ar Milašius suprato, kas vyksta. Pilnai, žinok, mes, vat, šiaip, žinok, apskritai, vat, patronam, kadangi laida, tai mūsų santykis su Remigijum, jisai yra, nu, manau, kad... Labai keistas. Aš galvoju, kad netgi žmonės nelabai apie jį ir žino, nes mes su juo skambinamės kokius 4-5 kartus per dieną. Rokas Ulys, kuris ten buvo linksniuotas tame pokalbėje ne vieną ir ne 5 kartus. Štai galvojau, kad Uliui bus šakės realiai. Ulys su darbo negaus alkelį. Viskas, Ulys, tai... Ulys ten skambėjo labai daug, tai įmetėm va dabar porą klausimų iš to paties Roko. Rokai, ačiū, kad toks aktyvus buvo ir toliau, vat, dalyvauja, jisai klausia, sako, klausant Milašiaus rento ant manęs, jis taip ir nesakė į klausimą, gal jūs padėsite. Tai ar realiai LKL kažką daro iš savo pusės, kad klubai sustiprėtų? Okei, paskorino Šaibų Dzūkijai ir šį sezoną prizinį fondą pakėlė. Bet ar teko girdėti, kad LKL kaip organizacija atėjo su klubu pasremėję ir sako, mūsų LKL skaičiai yra tokie, jum reklamos bus tiek ir tiek, nes kai pradėjo sklisti kalbos apie prienų skolas, tai LKL baisiai tylėjo. Tipo, jūs tvarkykitės patys, bet prieš sezoną painformuokit, kaip jums sekasi. Nu, tai esmė klausimas toksai, ar LKL'as padeda organizacijom aukti ir tobulėti? Nu, aš gal nelabai galiu atsakyti ten, kiek padeda edukuojant klubą apie struktūrą, kokia turėtų būti, kiek padeda, nežinau, ten įgalinant klubus arba verčiant klubus būtinai turėti vieną ar kitą poziciją klube, ten kokia nors rinkodaros, marketingo, aš nežinau, kiek tą daro, bet jeigu kalbant tik apie remėjus, tai aš tiksliai žinau, pavyzdžiui, kad Jonavai LKL'as padėjo rinkti pinigus. Ta prasme, nu, nes ten yra Virgis su Milašium labai geri draugai, ten nepaslaptis, jog Milašiaus, kad Jonava yra vienas iš Milašiaus projektų, kad buvo labai stengiamasi, jog Jonava patektų į LKL'ą ir dar ir pernai Remigijus buvo prisidėjęs, kad tas pats kacas, ne, Sibeto ateitų į Jonavą. Tai ir šiemet žinau, kad padėjo Virgiui rinkti pinigų, aišku, ten Virgis pats iš savęs daug generuojasi. Žinau, kad anksčiau Prienam labai padėdavo, nu ten, kur Virgis, ten Milašius daug padėdavo. Žinau, kad su Gedvydu Vainausku ir Rytu irgi Milašius yra prastumęs piniginių dalykų. Tai turiu menį padėjęs finansiškai susirasti remėjų. Aš turbūt dar daug ko nežinau, bet atsakant plačiai, tiksliau labai abstrakčiai ir trumpai į Roko klausimą, tai taip. LKL'as finansų sugeneruot klubam padeda. Žinau, kad pačiai su kai kuriem, Dzūkijai bent jau, kai padeda. Kuriem, žinai, jo. Vienu metu LKL'as... Sigitojam Brazevičiui irgi Neptūnui, bent jau taip Milašius sako, yra padėjęs. Nu, žodžiu, mes turbūt daug ko nežinom. Kiek tai oficialu irgi aš dabar neprisimenu, kuris LKL vadovas įvedė tą būtinybę irgi kiekvienam LKL klubui turėti atstovo spaudai pareigybę. Arba bent jau kažkas, kas tvarkytųsi būtent su viešinimu, nes dar kokie 10 metų atgal tikrai ne visos komandos tai irgi turėjo. Bet šiaip, nu vat ir ką vakar aš truputėlį užsiminiau tam viešam podcast'e ir galbūt ką galima dabar truputėlį išplėsti, Lietuvos krepšinio lygos, jau net nekalbant apie žemesnių lygų komandas, organizacijos yra labai skurdžios. Ir panašaus skurdumo buvo ir pats LKL'as iki Milašiaus. Ta prasme, kiek žmonių dirbo LKL'o ofise iki Milašiaus, turbūt buvo galima skaičiuoti ant vienos rankos pirštų, buvo žiauri mažai. Kaminskaitė kliokys gilys, nu. Jo, ir dabar tu matai, kad jeigu tu tikrai nori turėti stiprią organizaciją, tu turi investuoti į žmonės, kurie dirbtų toje organizacijoje ir tau tos pinigus uždirbinėtų. Dabar ofise kiek dirba? Ten kokie 20 žmonių yra. Nu, gal ne 20, bet labai arti turbūt arti to turbūt, jo, ten tai va, tai, 15 turbūt rastų. O komandos, kaip buvo su tais trim žmonėm, keturiais, gal didžioji dalis, atmetam Žalgirį,
rytas turbūt irgi iki 10, jeigu 10 žmonių turi organizacijoje. 10 turbūt irgi neturi, jeigu skaičiuojant tos kasdienius žmonės. Bet įman dar mažesnės komandas, yra 3-4 žmonės komandų. Ir aš tada nežinau, ar kiek gali lyga įkištis į klubų veiklą, kiek klubai turėtų patys suprasti, matydami pavyzdį su LKL, kad jeigu tu tikrai nori aukti kaip organizacija, tu privalai turėti stiprią administraciją, o ne kasmet galvoti, kaip nusipirkti žaidėją A, B, C, D, o čia mes kažkaip trysia įsimokėsim tas algelės ir kažkaip prasisuksim. Tai va tas toks klubų mąstymas man yra paskaičiausias. Man atrodo, kad Lietuvoje problema dar yra sporto vadybininkų ruošime, nes nu, kiek mes turime ant visos Lietuvos sporto vadybininkų labai solidžių, kur mes jau sakytume, kad jie čia gali klubas tvarkytis visus reikalus. Tai sporto vadybos dalykas ir aš laukiu, kada LKL pagaliau tas dabar buvo pandemija ir kada pasidarys minimalus klubų biudžetas 100 tūkstančių, nes mes kai kalbam apie lygį, nu, tai kitais metais tipo. Taip, sugrįš. Jau dabar jis toks yra, tik pandeminiais metais, kaip sakė tada. Tai dviejų metų paėliui. Jo, tiek pernai, tiek šiemet 400 tūkstančių, nu tai tos apatinės lentynos komandos, nu tai jos surenka snargliais tos 400 tūkstančių, bet nu tie žaidėjų kokybė renkasi geriau legionierių iš kažkokios nežinomos atvyksta lygos ir paleidžia to talentą, kuris lietuviai ten 23-24 metų vietoj Lietuvos krepšinio lygos renkasi žaisti Rumunijoje, Austrijoje, Belgijoje, kur tikrai jų lygis atitiktų LKL ir vietoj to, kad išlaikytų tu LKL žaidėją, bet tu jo neišlaikai, nes tiesiog tau finansai neleidžia tom apatiniam komandom, tai aš laukiu, kada tas pasikeis, nu ir tada tikėkime, kad tas lygis kažkiek pradės po truputį vėl kilpo šitų stagnacijos metų kelių. Mhm. Aš sakau, skaičiuot stiprius džiemus Lietuvoj, mes net nereikia vienos rankos. Taip. Ok, imam Paulių Motiejūną, nu čia yra kitas lygis, ar ne organizacija visa kita. Tada turbūt antru numeriu, aš dabar sakyčiau, Martynas Prulys, su visa savo patirtim, su darbu, kiek jisai yra matęs skirtingų situacijų, aš sakyčiau, Martynas Prulys, jisai yra dar daugiau patyręs negu Ryto, okei, Ryto dabar gali imti Zavacką, jau jisai turi patirties kažkiek Neptūne, dabar Ryte jisai tikrai irgi matom tą tvarką įvedę, koks ten buvo iki tol balaganas, tikrai žinau, kad jisai... Tai mes tik šitus ir žinom turbūt. Štai dėčiau Mindaugą Balčiūną į pirmą vietą su Pauliu Motiejūnu. Ne, jeigu kalbant apie džiemus, Balčiūnas kas be ko, bet vat, kalbant apie džiemus. Šitie mes kitų žmonės, net nežinom. Ten... Ir viskas turbūt užsidaro šitas klausimas. Ta prasme, net turbūt nėra kažkokios kalbos, kur mes galim toliau tęsti. Nu, taip yra. Taip yra. Nelabai investuojama ta pozicija. Patys klubų vadovai ten paskui jau renkasi. Jonavoj Vaškevičius, Alitui Pačiesas, Pasvaliai Burkevičius. Jo, Prienos ir Kubilius Prienos, jau praktiškai tapęs kaip ir vienu iš savininkų. Ten, nu, paskui ten kas Šiauliai Slanina turbūt toks išreikštas dabar būtų, ne? Mindaugas Žukauskas išėjo, ar ne? Slanina, bet perspektyvus, man atrodo, Slanina visai, ten, kiek girdėjau, gerus reikalus. Kėdainiai buvo tai, Prienai, jau sakyk, bet ten Prienas, aš galvoju, kad ten irgi dabar mažiau už Kubilių, mažiau Kubilius gal labiau irgi agentai jau reiškiasi. Jo, greičiausiai, irgi Klaipėda išsidraskė, dabar ten vėl kažkokie balaganai pasikeitimai vienas po kito. Jo. Nu jo, jo. Geras gal ir pastebėjimas, kad ta pozicija nėra labai investuojama. Kiek jūsų nuomonė Žalgiriui reikėtų pralošti Eurolygos rungtynių, kad būtų ištartas Aufiderzen Schilleriui. Tai man sakau įdomus dalykas su to Žalgirio atleidimo treneriais, nes mes matom Pauliaus Motiejūno filosofiją, atrodo iš viso to vaibo, kaip dabar jis su Schilleriu bendrauja, kaip yra, tai ir Žalgiris dabar reikia žinoti, kad viskas kainuoja papildomi finansai, atleisti trenerį sezono metu, ieškoti naujo trenerio, sumokėti kompensaciją yra papildomi pinigai, kitas biudžetas irgi nėra guminis. Tai man atrodo, kad ta riba yra didelė leidimo suklysti, plus kažkiek atleidžiama, kad tai yra surinkta nauja komanda, bet aš galvoju, kad jeigu šiemet leis fanus į tribūnas ir jeigu po truputį pasimatys, kad Žalgiris toliau pralaimi, fanai kažkiek atsisuka, nu tai aš galvočiau, jeigu startas Eurolygoje 0-5, kur tu matai palankų tvarkaraštį, tai aš jau manau, kad visko gali būti, kad ir atsisveikinsim, jeigu 0-5 pradėtų. Nu, tuo labiau, kad tie varžovai pačiai pradžioje nėra zviesda, neįveikiami. Taip. Jo, tai aš irgi žinau. Ne, tai jeigu čia būtų 0-3, turbūt jau čia kiltų klausimų, net nelauktų 0-5. Jau 0-3 jau būtų gal, pakankamai. Jau būtų Lemba, supranti, pas Paulių yra, pas Paulių Motiejūną yra labai didelis respektas treneriam. Jis labai daug atiduoda treneriam. Pavyzdžiui, jam irgi nepatiko, aš jau kalbėjęs esu apie tai, kad nelošė Blaževičius, bet jisai gerbė trenerio sprendimą ir treneris pas jį yra vadas komandos. Kaip ir su Šaro buvo, ne, jis labai tiki procesu ir aš Šaro kreditai visai kiti, bet kuriuo atveju 9 pralaimėjimai iš eilės Šaro iš klumpių neišvertė, jis liko treneriu. Ir čia, aš gal irgi ir Lekšo dar pridėjęs mintį, ir vienas dalykas, kad Paulius skaičiuoja, jog ką tu gausi pakeitęs, be to, kad prarasi pinigų, nes reikės kitą samdyti ir šitam kompensaciją mokėti. Gali būti, kad Paulius taip jau hiperpro į viską žiūrintis vadovas ir net žinok toleruotų ir nemažai pralaimėjimų.
Aš nenustepčiau, kad mes net klystam manydami, kad ir kaip tragiškai betro, net nebent vien pralaimėjimai, bet jeigu tenai tipo pradėjo 7-2, tipo 7 pralaimėjimai, 2 pergalės. 2-7. 2-7, jo. Gal, žinok, net ir nieko nesitiktų Šileriui. Aš irgi netmešiu iš tos. Ir man atrodo, tos tolerancijos treneriams Paulius yra pasimokęs iš pačio Jasikevičiaus. Galima atsiminti, buvo sezonas, kai Eurolygoje būrys trenerių buvo atleista ir Šaras savo, kokia yra nepagarba trenerio pozicijai, kad taip atleidžiami tokie treneriai. Ir man atrodo, gyvendamas su Šaru tiek metų, būdamas šalia, matydamas tą procesą, matydamas Šaro pagarbą savo kolegams, man atrodo, ir pats Paulius kažkiek pasidarė, galima atsiminti situaciją, kaip visiškai neklikino Ilijas Zurosas, net nesulaukė oficialių rungtynių, ar sulaukė tam po pirmų ar dviejų buvo atleistas. Bet man atrodo, dabar ta tolerancija treneriams iš Paulio pusės, plus pridedant tai, kad biudžetas ir papildomos išlaidos, man atrodo, padidina tą pasitikėjimo kreditą ir galimybę suklysti treneriui. O plus aš taip kažkaip sunkiai įsivaizduoju trenerį, kuris ateina prie Kavanų, Gifajų, stiklinių strelniekų, Nybau ir čia kažką padaro. Man šitą komandą iš principo nepatinka. Aš šiais metais neturiu akies ant Žalgirio ir man, nu, aš dar nesu pasitikęs Eurolygos sezono su tokiu netikėjimu Žalgirio komandą.